sveikas. Filmuoju savo antrąjį sveboksą. Jau 4 kartą. Visus kartus jisai buvo per ilgas. Tiesiog išsijungdavo fotoaparatas. Tai va, tikiuosi, kad dabar jau pabandysiu greitai. Ir viskas man dirbs. Tai va. Viskas buvo labai gražiai supakuota. Labai gražiai su plunksnom, su bantukais. Tikrai gražiai idėjų davei. Ačiū. Visų pirma, ką pirmą radau, tai radau laiškelį. Tokiu bantuku. Taip. Tada gavau pirmą, tada ištraukiau morenkinius sausainius. Tikrai dar jų nebuvau ragavus, man labai patiko. Ačiū. Jau jų čia pusė nebėra. Taip. Tuomet gavau dušo želė su alyvuogėmis. Tai yra jau antroji mano dušo želė su alyvuogėmis, nes jau su pirmu sveboksų gavau. Taip pat. Bet labai skaniai kvepia. Ačiū. Taip, tada gavau muiliuką vonį. Tokį. Jis yra su granatų ir juodųjų serbentų skoniu. Skaniai kvepia. Vis laik irgi savo pagailiu tiesiog pinigų. Kažkaip nenusiperku. Bet iš tikrųjų mėgstu tokius dalykus. Tai va, ačiū. Tada tai turbūt labiausiai, kas man patiko šiame svebokse, tai buvo lūpų balzamas. Kvapas tiesiog toksai labai įdomus, man labai patiko. Jis toksai ir tulinis. Man labai patiko ir aš manau, jeigu rasiu tokį, tai nusipirksiu antrą. Taip. Va taip atrodo. Aš dabar su juo pasidažęs, tikrai labai geras. Man labai patinka. Tuomet man dar labai patiko kūno kremas iš Organic Shop. Žadėjau tau lygiai tokį patį nupirkti. Bet tada paėmiau tą dušo želė. Ten, matėsi video rodė. Tai vat, ir gavau savo tokį. Bet iš tikrųjų, galvojau, pirkti ar nepirkti. Galvojau, gal dar savo nusipirkti. Ai. Tai vat, ir iš tikrųjų labai pataikiai. Labai pataikiai. Tai vat, šitas geras. Jis yra vanilės ir orchidėjų kvapo. Tai iš tikrųjų, man patinka. Tai tada gavau kvepaliukus, čia yra tik 7 ml, toks mažiukas. Bet šiaip geras toks kvapas. Ta prasme, pas kvapas tikrai geras, bet nėra mano kvapas. Labai gaila, bet, aš pabandysiu, gal man jie patiks. Tiesiog man pirmoje pasirodė, šiaip, sakau, toks labai įdomus. Pabandysim. Dar gavau nagų laką, kad šuniukas netiks. Nagų lakų turiu, nežinau, 30, 20, nežinau, bet turiu nemažai. Labai fainas šepetėlis, labai gražiai dažo. Kadangi aš jau gavau, man rodo, šeštadienį, tai aš jau išbandžiau. Man patiko. Tai vat, manau, kad nusipirksiu dar antrą tos firmos, nes šepetėlis tai tikrai labai geras. Dar gali parodyti, jeigu kažką sudomina. Taip, tuomet, kaip ir tas. Taip, dar buvo pakabukas. Kaip ir minėjau, gavau šeštadienį, tai buvau jau užsidėjusi ir jį netyčia patempiau ir jisai man sulūžo. Bet tai čia pataisoma, aš pasitaisysiu jį. Bus čia nuotrauka, aš jį kelsiu. Bet šiaip iš tikrųjų labai gražus. Man iš pradžių toks pasirodė keistas, bet po to labai patiko. Kol kas jisai pirmoje vietoje. Man greit keičiasi, tai, bet labai fainas. Ačiū labai. Iš Ibero firmos buvo. Tai va, galiu dar tik kartą pakartot, ką gavau. Morenkiniai sausainiai, dušo želė, nagų lakas, lūpų balzamas, kvepaliukai, vonios muiliukas, kūno kremas, pakabukas, kurį ką tik minėjau, ir vakelis. Tai va, viskas buvo labai gražiai supakuota su plunksnom, su bantukais.
Ir ačiū labai, viskas labai patiko, labai viską pataikiai. Tikrai labai džiaugiuosi. Kaip žinodama, ką mėgstu. Nurašėm viena kitai, bet tikrai ačiū. Ir norėjau pasakyti, kad dar norėsiu mainytis. Tai irgi taip 50-60 ml. Ir tiesiog, nes yra dar tokių dalykų, kurias norėčiau gauti, bet vis neprisiverčiu savęs jų nusipirkti. Tai va, jeigu kas nori, susirašykim. Ir tada susitarsim ir išsiųsim. Bet norėčiau tai maždaug gal po 2-3 savaičių, taip. Nes yra labai smagu, aš manau jums visom. Tai vat. Dar nepasakiau, jisai labai skaniai kvepia. Tai va, tas yra viskas, dar nuotrauką įdėsiu po apačio. Ir viskas. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote.